Aš kaip Biblijos mokytas noriu parodyti jums, kaip mes galime nenusiminti ir išeiti iš tos sudėtingos situacijos, tikėdami Dievo žodį. Nes jeigu tu paimi Dievo žodį, jeigu tu jį žinai, jeigu tu jį supranti ir jeigu tu tikėdamas dedi jį į širdį ir į savo lūpas, nu, aš tau galiu pasakyti, tu žinosi, kokia bus šiandien tavo diena. Ji tavęs neužklups. Ir todėl šiandien aš pasidalinsiu su jumis savo rytinės, kaip sakant, rutinos, savo rytinės rutinos dalimi. Kiekvieną rytą aš atsikeliu ir skiriu tam laiko sąmoningai jau daugybę metų. Aš pasimu dažniausiai 91 psalmę ir, kaip sakant, nutiesiu kelią savo dieną, jeigu taip galima pasakyti. Aš skaitau, mastau, išpažįstu ir stengiuosi tai pritaikyti savo, savo situacijoms, tam, kas dabar vyksta mano gyvenime. Todėl noriu Jums pasiūlyti, kad mes šiandien tai padarytume kartu. Pasimkime Dievo žodžio ginklą 91 psalmę ir pritaikykime kartu savo gyvenimui gerai. Taigi, 91 psalmė, tiesiog jeigu norite, kartokite kartu su manim, kartokite paskui mane, gal sustabdykite įrašą, kažkaip paderinkite jį prie savęs. Taigi, mūsų tikslas yra dabar paimti Dievo žodį, jo pažadus 91 psalmėje ir savo gyvenimą vat, sutvarkyti, sureguliuoti pagal šitos pažadus gerai. Tas, kuris gyvena aukščiausiojo globoje, visagalio šešėlyje, pasilieka. Ir kaip dabar mes tai pritaikysim? Tiesiog kartokite su manim. Aš gyvenu aukščiausiojo globoje, pasilieku, išlieku visagalio šešėlyje, nesitraukiu iš visagalio šešėlio. Angliškai čia pasakyta, tas randa poilsi, ilsisi visagalio šešėlyje. Tai jūs girdite, kas čia yra žadama. Jeigu tu gyveni aukščiausiojo globoje, vadinasi, tu rasi poilsi, tu galėsi jo šešėlė ilsėtis. Taip ir sakyk, aš gyvenu aukščiausioje globoje ir aš galiu ilsėtis visagalio šešėlėje šiandien. Aš sakau viešpačiui, tu esi mano priebėga, mano tvirtovė. Vadinasi, tu esi mano saugumas. Mano saugi vieta yra tavyje. Tu esi mano dievas ir aš tavim pasitikiu. Taigi kiekvieną rytą aš sakau taip, dievas yra ta saugi vieta, į kurią galiu aš ateiti ir jaustis visiškai saugus. Vienas Dievas suteikia man saugumą. Man saugumą suteikia ne mano padėtis visuomeniai, ne mano finansai, ne mano šeima, ne tai, kad yra žmonės, kurie mane myli. Ne, visi tie dalykai yra geri, bet visi jie kinta, jie gali būti patraukti, jie gali būti sudrebinti. Bet Dievas yra amžinas, Dievas yra ištikimas, jis nesikeičia. Dėl to, kad Dievas yra mano Dievas, aš galiu jausti saugus bet kada ir šiandien, ir rytoj, ir poryt, ir per amžius. Taip, jis yra mano Dievas. Ir aš jo pasitikiu. Taip, pasakyk dar kartą, aš pasitikiu Dievu. Šiandien aš pasitikiu Dievu. Dėl tos situacijos, kurioje esu dabar, aš pasitikiu Dievu. Taigi, trečia eilutė, kaip aš ją skaitysiu savo. Jis ištraukia mane iš medžiotojo kilpos, angliškai yra, jis ištraukia mane iš kiekvienos kilpos ir iš pražutingo maro išvaduoja mane. Taigi, ir šiandien, ir rytoj, ir visada mano Dievas ištraukia mane iš visų kilpų, kurios yra man paspęstos. Taip, jis tai daro. Ir jis išvaduoja mane iš pražutingo maro. Žiūrėkite, šiaip tai čia galingas pareiškimas. Dievas pats pasakė, jis mus užtikrino, kad jis apsaugos mus nuo pražutingo maro, suprantate? Jis, čia yra jo žodis, tai yra jo pažadas. Jis tai pasakė anksčiau, negu mes gimėme. Mes galime to pasitikėti. Vadinasi, aš turiu Dievą, kuriuo aš pasitikiu ir jis mane apsaugo, jis mane ištraukė iš pražutingo maro. Jis pasišvenčia savo žodžiui, suprantat? Dievas tai ne žmogus, jis yra ištikimas. Jis pasakė ir jis padarys. Jis yra ištikimas savo žodžiui. Mano Dievas tai pasakė. Sako, nesvarbu, kokios kilpos tau paspęstos, aš ištrauksiu tave. Ir aš apsaugosiu tave iš pražutingo maro. Mano Dievas pridengs mane savo plunksnomis ir po jos sparnais aš rasiu savo prieglaudą. Didysis skydas ir šarvas yra jo tiesa, angliškai skamba taip. Jo ištikimi pažadai, jo žodis, kuris nesikeičia, saugo mane kaip skydas ir kaip šarvas. Aš dėl to nebijosiu. Man labai patinka šita eilutė. Jo ištikimi pažadai arba jo ištikimas žodis. Ta prasme, jo žodis yra ištikimas. Ne šiaip savo žodis, bet ištikimas žodis. Saugo mane kaip skydas ir kaip šarvai.
Ir žinote, apie ką tai kalba? Kad jo žodis, o kas yra jo pažadai, tai yra jo žodis. Kad jo žodis saugo tave, taip kaip karo metu karius saugodavo skydas ir šarvai, supranti? Jeigu tu turi to jo žodį, kuris yra ištikimas, jis nesikeičia, jis saugo tave kaip skydas ir kaip šarvas. Tai yra patikima apsauga karo metu, kai tave puola. Ir kiek tu naudojasi jo pažadais, kiek tu tiki jo pažadais ir jo žodžiu, tu supranti, tu įtvirtini savo apsaugą, tiek tu esi saugus. Aš nebijosiu nakties baisumų. Man nereikia bijoti to, kas vyksta naktį, nes strėlių švilpiančių dieną. Aš neišsigasiu patamsėje slankiojančio maro. Aš neišsigasiu epidemijos, kuri atslenka naktį patamsėje, kai niekas nemato, kaip vagis. Ir taip pat aš neišsigasiu vidudienį siaučiančio sunaikinimo. Viskas. Aš nebijosiu, neišsigasiu slankiojančio maro, kuris atslenka patamsiais. Ir taip pat aš nebijosiu sunaikinimo, kuris siaučia pasaulyje vidurdienį. Taigi, ką mes dabar darome? Mes imame jo žodį, jo ištikimus pažadus, kaip pats Dievas kalba, ir mes naudojamės jais kaip skydu, suprantate? Nes tai yra dvasinė gynyba. Taip, be abejo. Tik tai pirmiausia, tu turi tuo tikėti ir tai sakyti, nes tikėjimas yra aktyvuojama žodžiais. Taip, reikia netylėti, reikia tai kalbėti. Bet tam, kad kalbėtum, reikia tikėti. Tam, kad tikėtum, reikia skaityti Dievo žodį, nes tikėjimas gimsta iš žodžio. Mes šiandien tai kartu ir darome. Toliau, sakykite su manim. Mano pašonė kris 1000 ir 10 000 mano dešinėje, bet tai nepriartės prie manęs. Jūs girdite, koks yra pažadas? Ar jūs tai galite matyti? Ar jūs to tikite? Mano pašonė kris 1000 ir 10 000 mano dešinėje, bet tai nepriartės prie manęs. Aš nebijosiu. Mano pašonė kris 1000 ir 10 000, bet tai nepriartės prie manęs. Tu turi sakyti pirmo asmeniu, nes tai yra tau pažadas. Taigi psalme aiškiai pažadama. Jeigu tu gyveni aukščiausio globoje ir visagalio šešėlėje pasilieki, jeigu tu būni, ilsiesi visagalio šešėlėje, sako, nesvarbu, kas vyksta aplinkui, tai prie tavęs nepriartės. Aš savo akimis tai stebėsiu ir matysiu nedorėlio atlyginimą. Angliškai skamba taip, taigi aš atmerksiu akis ir pamatysiu, kaip yra atlyginama nedorėliams. Ir žiūrėkite, kita eilutė paaiškina 8 eilutę. Nes kodėl tu matysi savo akimis nedorėlio atlyginimą? Todėl, kad tu pasidarei viešpatį savo priebėgą ir aukščiausiai savo buveinę. Taigi, pasakyk garsiai, aš savo akimis stebėsiu ir matysiu nedorėlio atlyginimą, bet prie manęs tai nepriartės dėl tos priežasties, kad aš pasidariau viešpatį savo priebėgą ir aukščiausiai savo buveinę. Čia yra Dievo žodžio pažadas. Man neatsitiks nieko pikto. Angliškai pasakyta, joks blogis nenugalės manęs, joks blogis nepakirs manęs ir jokia nelaimė nepriartės prie mano palapinės. Pakartokim tai dar kartą. Joks blogis nenugalės manęs. Joks blogis nenugalės manęs. Ir jokia nelaimė nepriartės prie mano palapinės, prie mano namo, prie mano gyvenimo. Ir iš tikrųjų angliškai čia parašta, jokia liga, joks maras nepriartės prie mano palapinės. Argi tai jums į nieką nėra panašu? Man atrodo, tai taip aktualu šiandieną. Taip ir tau reikia tai sakyti. Nes Dievo žodis, jis yra ištariamas, supranti. Dievo žodis veikia tikėjimo, o tikėjimas yra aktyvuojamas žodžiais. Tai tu ir sakai, kad man nesitiks nieko pikto, joks blogis nenugalės manęs ir joks maras, jokia epidemija, joks virusas nepriartės prie mano palapinės. Dievas mums tikintiesiems paliko valdžią, suprantate, autoritetą ir išsakydami Dievo žodį, skelbdami jį, mes mums duoto autoriteto ir valdžios jėga galime daryti įtaką. Toliau kalbame kartu. Jis įsakys savo angelams saugoti mane visuose keliuose, kur tik aš eičiau, Dievas įsako savo angelams mane saugoti visuose mano keliuose. Mes savo žodžiais atplaidavome šitą veiksmą. Dievo angelai lydi mus visuose mūsų keliuose, tave lydi. Kur tu eini? Namo, iš namų, į parduotuvę. Nesvarbu, kur tu eini, Dievo angelai lydi tave. Galvok apie tai. Tai yra dvasinė tiesa. Angelai yra patarnaujančios dvasios tiems, kurie paveldėjo teisumą. Tu paveldėjai teisumą. Dievo angelai supa tave. Angelai mane nešios ant rankų, kad aš neužsigaučiau kojas į akmenį.
Taigi, Dievo angelai sekioja mane, kur tik aš eičiau. Ir jie saugo mane, ant rankų mane neš, kad neužsigaučiau netgi kojos akmenį. Aš mindžiosiu liūtą ir gyvatę. Angliškai prašyta, aš mindžiosiu liūtą ir kobrą. Sutrypsiu jauniklį liūtą ir slibiną. Ir mes žinome, kad tiek kobros, tiek gyvatės, tiek slibinai, ką simbolizuoja? Piktas jėgas, taip. Priešo išpolius. Ir sako, kad tu jos mindžiosi. Vadinasi, tu turi jėgą ir valdžią, kaip Jėzus ir sakė, mindžioti gyvates ir skorpionus ir visai priešo galybei, kad niekas jokių būdų tau nepakenktų. Apie tą kalbą, apie tą patį kalbą šitą psalmę. Aš mindžiosiu liūtą ir gyvatę, sutrypsiu jauniklį liūtą ir slibiną. Dievas sako, kadangi jis pamilo mane, aš išlaisvinsiu jį ir apginsiu, nes jis mano vardą pažįsta. Taigi, Dievas man pažadėjo, kad jis mane išlaisvins ir apgins, nes aš pažįstu savo Dievo vardą. Čia yra labai stiprus pažadas. Vien šitą raštą vietą jūs galėtumėt visą dieną apie ją galvoti, suprantate? Dievas sako, aš išlaisvinsiu tave ir apginsiu, nes tu mano vardą pažįsti. Dievas sako, jis šauksis manęs ir aš jam atsakysiu. Įsivaizduojat? Dievo pažadas. Jis šauksis manęs ir aš jam atsakysiu. Būsiu su juo varge, išlaisvinsiu jį ir pagerbsiu. Ar tu kada nors pagalvoji, kad Dievas tave pagerbs? Dievo pažadas yra, sako, aš jį pagerbsiu. Ne tik išlaisvinsiu, bet ir pagerbsiu. Įsivaizduoja, Dievui ne tik rūpi tave išlaisvinti iš nelaimės, jam svarbu, kad tu dar būtum pagerbtas. Viskas su manim bus gerai. Tu taip turi sakyti, viskas su manim bus gerai, nes kai aš šauksiuosi Dievo, jis man atsakys. Jis netgi vargė bus su manim, jis mane išlaisvins ir dar pagerbs. Viskas su manim bus gerai. Dievas sako, kad pasotins mane ilgų gyvenimų ir parodys man savo išgelbėjimą. Taigi, aš būsiu iš Dievo rankų pasotintas ilgų gyvenimų. Pasotintas. Man gyventi bus skanu. Aš būsiu sotus nuo gyvenimo, suprantate, ne alkanas. Aš negyvensiu pusbačiu, šiaip ne taip. Aš būsiu pasotintas ilgų gyvenimo. Ir aš matysiu viešpaties išgelbėjimą. Mano akis matys mano Dievo išgelbėjimą. Tegul šitas žodis nutiesia, jeigu galima pasakyti, bėgius, kuriuo važiuos jūsų dienos, jūsų gyvenimo vagonai gerai. Žodis yra kelias. Jėzus Kristus sakė, aš esu kelias. Dievo žodis yra kelias. Tegul tai būna tavo dienos kelias. Būk palaimintas, tikėk to, kad Dievas kalba, matyk save pasotintą ilgų gyvenimų, matyk Dievo išgelbimą savo gyvenime. Dėkuojame, kad klausotės mūsų kanalo. Kad nepraleistumėte kito video, būtinai išsiprenumeruokite kanalą. Paspauskite raudoną mygtuką dešinėje prenumeruoti. Ir paspauskite varpelį, kad gautumėte pranešimą apie naują video. Knygas šią temą galite užsisakyti mūsų svetainėje. Nuorodą rasite šio video aprašyme. Džiaugiamės, kad šis tarnavimas, ši žinia atneša palaiminimą į jūsų gyvenimą. Jūs galite tapti šio tarnavimo dalimi. Tam, kad skirti gyventojų pajamų mokesčio dalį, reikia užpildyti deklaraciją FR0512. Išsame instrukciją rasite mūsų svetainėje malonybanga.lt. Jums dėkuoja visi, kino gyvenimą jau pakeitė žinia apie besąlygišką Dievo meilę. Paskubėkite padaryti tai iki gegužės pirmos dienos. Šio pamokslininko tarnavimo oficialios svetainės adresą rasite šio video aprašyme. Primename, kad galite palikti atsiliepimą, liūdėjimą ar užduoti klausimą žemiau po šio video. Jeigu klausotės telefonu, komentarų sritis yra pačioje apačioje. Jeigu jūsų klausimas ar prašymas konfidencialus, galite jį pateikti per mūsų svetainę ar elektroniniu paštu. Greičiausiai jau žinote, kad 2019 metais mes išvertėme ir išleidome 3 puikias knygas. Ryšys su Dievu 50 metų vergystėje, Pavokta tapatybė ir trečioji knyga Girdint Dievą, kaip atpažinti jo balsą. Jeigu dar jų neskaitėte, būtinai perskaitykite, būsite labai palaiminti. Šiuo metu vyksta dar vienos puikios knygos vertimo darbai. Knygos tema – Dievo žodžio jėga ir gyvybė. Knygos autorius – Lawson Purdue. Yra Harris Biblijos koledžio mokytojas, bažnyčios pastorius ir sėkmingas verslininkas. Lawson pamokslus jūs rasite mūsų kanale. Dėkuojame visiems, kas prisidėjo prie šių knygų vertimo. Dėmesio – tai labai svarbu.
Norime dar kartą priminti, jog mūsų viešpats Jėzus Kristus jūsų nekaltina. Remiantis antrojo laiško Korintiečiams 3:9 ir 5:18, mes drąsiai teigiame, pasmerkimo tarnystės laikai seniai praėjo. Mes visi gyvename su taikymo tarnystės laikais. Susitaikykite su viešpačiu. Laiminame jūs iki pasimatymo.